Life of Luxury yra populiarus siaubo YouTube'is kanalas, kurį sukūrė Parkeris ir Chesteris. Šiandien mes žiūrėsim šį video pavadinimu Her Stuffed Animal Comes to Life at Night. Išvertus į lietuvių kalbą reiškia jos iškamšytas gyvūnas atgyja naktį. Ok, man iš tikrųjų įdomu pamatyti, ką jie čia man parodys. Ok, iškamšytas gyvūnas. What the fuck? Kodėl bičio Harry išsitiesė 50 cm į apačią? Kas per šū? Helen, who is concerned about her daughter's unhealthy attachment to one of her stuffed animals. Helen isn't sure where her daughter found. Tai žodžiu, jinai yra prisirišus prie to iškamšyto gyvūno ant tiek, kad jau ten kažkas blogai žodžiu. This stuffed animal, but she refuses to be separated from it, and she named it Wiggles. Her daughter doesn't Wiggles. Čia panašu kaip duot savo katinui vardą Giggle Shitter. And any attempt the mom has made to separate her from it leads to her screaming hysterically. Nu tai trumpai žodžiais, jie turi priklausomybę nuo šito iškamšyto žaislo. She's worried her daughter is losing her mind, and she sent us this video for proof. O, na. What the fuck? Kodėl sėdi maitina kaip fucking kokį liūtą? What the fuck? Kas čia per antenas, bl***? Her husband recently went missing. Damn. She thinks this has caused her daughter to have attachment and abandonment issues. Jo, labai taip ir atrodo iš tikrųjų. So she wants us to drive to her house and observe how her daughter behaves. Gerai, aš jau šitą supratau. Let's go. Važiuojame. Ok, jie atkeliavo į šį namą. Man įdomu, ką mes čia pamatysim. Okay, let's knock. Nu, davai tik tenk. Dar lėčiau durų negalėtų daryti ir tu pažiūrėk į jos reakciją, Sandy. Gerai, kodėl jūs taip lėtai einat? Thank you for sitting down with us. So, can you tell us what's going on with your daughter? Tai tau Gmailą siunti. Ok. Ne, seni, durys pačios atsidarė, čia vėjas. O, štai ir turim tą veikėją. Ko aš galiu tikėtis, aš net nežinau, bet aš tikrai pasipildysiu. O, what the fuck? Kodėl tave siurbia, kai Roltono makaroną? O, viskas. Paskutinis Roltono makaronų lašas liko. Susirbi. Nepatiko man tas žvilgsnis į kamerą. What the fuck, ką tu čia per gleivę, ką tu čia per slaimą palikai? Ir čia koridoriai dažniausiai būna jumpscare, kas mane labai gąsdina. Pagaliau Chesteris atsikėlė. Nebūk Chesterį pasimetęs, davai judi iš lovos. O čia bus šikna. Gerai. Plaukų kūšys paliktas ant žemės. Nemėginkit liesti šito bjauraus. Neliesk Parkerį, na. Gerai. Hebra, tepkite šito namų slidus greičiau, kol dar gali. O, viskas! Atėjau iš tos eiliai. Jo, seni, no shit. Viskas. Jie lekia ten vapšiai, nežinau kokio ilgumo namas yra, kiek jie laiko liek gali. Kodėl bičio Harry įsiplėdė 30 cm, what the fuck? Viskas, darai. Ir jau susirbi. What the fuck? Viskas, gaga. Įtraukiai. Viskas. Bėk, ceni. Taip susirbi. Taip pat kaip Roltono makaroną irgi. What the fuck? Kuomet jūs matyt, kaip... Žiūrėkit, kaip bičas pasimetęs. Bičas drebėti tiesiog pradėjo. Sutinku, bėkit, sutinku visiškai. Damn, jumpscare'as. Vau. Bet į senį, gerai, pabėgut, bet tai ką jūsų survival skillsai? Karoči. Ir? O. Jo, ir sūnus dingo dar.
Thank you guys for watching this video. Gerai, viskas susičiap. Toks epizodas gavosi. Nežinau iš tikrųjų, ką aš čia ką tik žiūrėjau, bet manau jūs puikiai suprantat, kad šitas visas dalykas yra fake, skit, koks dar čia gali būti sinonimas. Tikrai vaidyba negeriausia, bet editinimo irgi yra padaryta, kaip, tarkim, tas bičas kiaurai duris tiesiog pralindo. Užskaitau šitą epizodą, bet manau, jie tikrai galėtų geriau padaryti. O jums, mėly žiūrovai, dėkoju, kad žiūrėjot. Būtinai paspauskit laiką ir būtinai pasubscribinkit, jeigu dar nesate to padarę. Ir jo, nežinau, tikiuosi šis video negaus copyrighto.